Į Lietuvos universitetus šiemet buvo priimta maždaug 4–5 tūkstančiais mažiau pirmakursių nei 2009-aisiais. Tačiau nepaisant to, šiuo metu visoje Lietuvoje studijuoja daugiau nei 25 tūkstančiai pirmakursių. Vieni jaunuoliai studijuoja gimtajame mieste, kitiems pasiseka mažiau ir tenka kraustytis į didmiestį, kartais esantį net ir už kelių šimtų kilometrų nuo namų. Universitete ne kaip mokykloje nebėra klasės auklėtojo tokio, kuri galėtum rasti bet kurią minutę, bet kurią dieną ir visada pasiklausti. Vis tiek čia yra jau tampa studentai daug savarankiškesni, atsakomybę prisiima patys už savo sprendimus, už savo veiksmus. Ir tiesiog, kaip ir sakiau, tas chaosas, tas nežinojimas, tas sistemos visiškai naujumas sukelia įtampą ir šito vietoj tikrai galėtų padėti vyresni studentai, kuriem jau ta sistema yra aiškiai, yra žinoma. Kas tau padeda priprasti prie naujos universiteto aplinkos? Kas padeda priprasti? Ką žinau. Draugai, nauji pažįstami. Pirmakursiams pirmaisiais studijų mėnesiais tenka taikytis ne tik prie naujų universiteto taisyklių, prie naujų žmonių, bet ir pasikeitusių gyvenimo sąlygų, gyvenimo bendrabučiuose, mažesnės tėvų kontrolės. Jų adaptacija yra sudėtingesnė tuo atveju, kad jie dar turi daugiau įtampos tame, kad jie dar turi ir miestą pažinti, jiem reikia sužinoti, kur nuvykti, į ką kreiptis, galų gale visokių kitų ir buitinių dalykų, kuriuose taip pat jie turi viską sužinoti, atrasti ir manau, kad jiems tas laikotarpis truputį galbūt yra intensyvesnis, galbūt ilgesnis toje adaptacijoje, negu tiem, kurie gyvena tame mieste ir jau jie iš karto žino ir kur tas universitetas, ir kur ateiti. Kokius pokyčius patyrė įstojęs į universitetą? Laisvė. Laisvė. Taip, tiesiog gali daryti, ką nori, nesi nevaržomas. Lankai paskaitas, būni su draugais, kursiokais, smagu. Pirmakursiams didelį įtaką daro ne tik jų studijų draugai bei vyresnių kursų studentai, bet ir dėstytojai. Kadangi studentas išgyvena visas tris adaptacijas, tiek psichologinę, tiek socialinę ir tiek akademinę, tai turbūt toj socialiniai adaptacijoje labiau galėtų padėti vyresnių kursų studentai. Tai vat akademinėje adaptacijoje labiau turbūt galėtų padėti dėstytojai. Bent jau pirmose kursuose, kad iš tikrųjų labai aiškiai pasakytų, sakykime, kaip vyks paskaitos, kaip vyks mokslai, kaip vyks atsiskaitimai. Iš karto maždaug pasakytų, kada. Kokius pokyčius patyrė įstojęs į universitetą? Susipažinau su naujais draugais, daug įvairių naujų paskaitų, naujų dalykų. Laisvo laiko beveik neturiu, vien mokslai. Aš nemanau, kad tai blogai. Didelį įtaką pirmakursio adaptacijai daro akademinė visuomenė bei jos požiūris į juos. Nors pasitaiko įvairiausių atvejų, visgi dauguma jau pabaigusių studijas žmonių pripažįsta, kad studijų metai buvo patys smagiausi jų gyvenime.